Tvari Lietuva. Laida Tvari Lietuva rengia naujienų portalas Delfi. Sveiki žinių radio klausytojai, su jumis eteryje laida Tvari Lietuva. Prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Kiek išmanot arba žinot apie pelkes? Arba žinot, ar žinot, kuo skiriasi pelkes ir durpynai? Būtent šiandien tą laidoje ir pabandysime išsiaiškinti ir geriau suprasti neatrastą, nuostabų ir itin reikšmingą mūsų aplinkai ir kovai su klimato kaita pelkių pasaulį. O kadangi yra vasara ir turite progą apkeliauti lietuviškas pelkes, su jomis dar geriau susipažinti, tai po šios laidos tą labai kviesiu jūs ir padaryti. Na, o šiandien su manimi laidoje kalbasi Pelkio atkūrimo ir apsaugos fondo vadovas Nerijus Zableckis. Labas, Nerijau. Sveiki. Tai gal pradėkim nuo pat pradžios. Pelkio atkūrimo ir apsaugos fondas. Kas tai per organizacija, kas tai per fondas, ką jūs darote, koks yra jūsų tikslas? Na, visų pirma, tai yra viešoji įstaiga, visuomeninė, nepelno siekianti organizacija. Aš esu vienas steigėjų, galbūt sumanytojas, iš viso dabar esam keturiese, buvom penkiese. Gal klausytojai nelabai žino, bet buvo toksai žinomas profesorius Romas Pakalnis, tai jis išėjo, paliko mus prieš keletą metų. Tai žodžiu, va, taip ir veikiam, esam gamtininkai ir kadangi pelkių pamatėme pelkių itin didžiulę svarbą, tai dėl to ir atsirado šitas fondas. Mhm. Tai o kokia yra ta pelkių, ar ne, svarba globaliu mastu? Kodėl yra svarbu vat jas atkurti, apsaugoti, išsaugoti? Ką mums jų reikia? Na, galbūt reikėtų pradėti nuo to, kad pelkės dažnai ir netgi dabar yra neįvertinamos taip, kaip jos turėtų būti. Dažniausiai vadinamos kaip wasteland, tai tokios kaip niekam nereikalingos vietovės. Ir va tai, tas yra būtent todėl turime situaciją tokią, kokia jinai yra dabar. Nes pelkių vaidmuo yra didžiulis, jeigu kalbant apie vaidmenį anglies cikle, tai pelkėse yra užrakinta virš 600 gigatonų anglies, tai čia gaunasi beveik pusė visos dirbožymyje esančios anglies, įskaitant miškų visos kitos augmenijos, įskaitant miškus biomasę. Ką reiškia užrakinta, ar negali klausytojams kelti klausimas? Pelkės užrakinta va tiek anglies? Tai jo, visų pirma, pelkės tai yra didžiulės sankaupos užkonservuotos organikos. Na, augmenyje, kitaip sakant, o tai yra anglis. Tai va, tai ta organika būtent ir laikoma kaip užrakinta, sukaupta, ir čia reikia žinoti, kad pelkių plotas yra mažas visam pasaulyje, tik 3% nuo sausumos ploto. Tai labai mažas plotas, o anglies ankaupos, na, kaip sakiau, daugiau negu visose planetos miškuose. Tai iš tikro yra didžiulis didžiuliai kiekį mažame plote. O tai, kai mes apsaugome jas, mes užtikriname, kad anglis nepateks į atmosferą, ar ne? Aš teisingai suprantu, nes mes dažnai sodiname miškus tam, kad jie sukauptų daugiau anglies, o pelkę saugome tam, kad jos neišleistų. Taip, taip, jūs visiškai teisi. Čia būtent yra skirtumas tarp skirtingų vaidmenų. Miškai kaupia, ar ne, paima tą blogai CO2 iš atmosferos, užrakina savyje, o pelkėse esmė, kad jisai ta anglis sukaupta. Ir jeigu pelkė nusausinta, pažeista, tai va tuomet tos sankaupas, ta va anglis virsta cheminių procesų pasekoje į CO2, daugiausiai CO2 ir išlikia atgal į atmosferą. Ir to pasekoje didina CO2 koncentraciją. Tai va tas nusausinimas pelkių, ar ne, žino žmonės, kad įvyko ir sovietmečių dideli pelkių sausinimai, bet gal galėtume šiek tiek, na, kaip čia įvyko, kad dabar mes tokį didelį fokusą dedame Lietuvoje jų apsaugą ir išsaugojimą, nes, kaip suprantu, prieš tai buvo padaryta didelė žala jums. Taip, iš tikro žala buvo padaryta didžiulė. Šiandien Lietuvoje mes turime iš viso, galbūt reikėtų pradėti nuo to, kad Lietuvoje iš viso yra apie 10% pelkių nuo šalies ploto ir didžioji dalis, 3/4, na, faktiškai 500 000 hektarų yra pažeista, jeigu ne daugiau. Nes tas pažeidimas vėlgi, jeigu yra griovys, tai dažniausiai, na, skaičiuojama, kad poveikis, na, koks 100 metrų, bet ilgalaikis poveikis iš tikro yra didesnis ir ilgainiui
vietovė, pelkė patiria stresą, patiria sausinimo įtaką. Tai va, tai iš tikro dideli plotai to, ką mes turėjome, yra pažįsta. Ir tas įvyko kodėl? Todėl, kad daugiausia sovietmečių, tai 6-7 dešimtmetis, kuomet vyko didžiuliai melioraciniai darbai, buvo įsisavinamos, kaip sakiau, iš tų niekam tikusių žemių, bandoma paversti į žemės ūkio naudmenas, miškų naudmenas, durpių kasybai. Tai to pasekoji, dideli plotai buvo nusausinti ir netgi tuo metu penkmečio planai buvo vykdomi nepaisant visko, ar ne, ir dabar matome, na, tokių neracionalių sprendimų, kuomet bandyta nusausinti, tarkim, šaltiniuotas vietas, arba tą pačią pelkę, kur, na, palyginus, ar ne, įdėtas pastangas, kiek ten reikėjo sukišti tų drenažų, iškasti, na, klausimas racionalumo, ko gero, tada nebuvo labai į tai atsižvelgiama, ar ne. Tai va, tai turime tokią staciją, kad labai daug plotų pelkių pažįsta. Pavyzdžiui, 20 tūkstančių hektarų yra tie vadinamieji apleisti durpynai. Tai vėlgi yra tokie, nu, buvę kolūkių, durpės kur kasdavo, tai šiandieną jos tos vietos paliktos likimo valiai. Dauguma jų priklauso miškų urėdijai, tai iki šiol dideli plotai, nu, jie netvarkyti, toliau drenuojami, tai tikrai situacija nėra džiuginanti. Užsiminiai durpynai, ar ne, ir žinau, kad ir jūsų fondo svetainėje galima rasti, vos atėjus tokį jau pirmasis klausimas, kuris gali kilti, o kuo skiriasi pelkė ir durpynas, ir ką reikėtų žinoti, na, klausytojų, na, atskiriant šias dvi, kaip suprantu, skirtingas teritorijas ir jų principus? Jo, čia vienas dažniausiai, ką žmonės painėjame, durpynas, tai yra bet kokia vieta, kurioje yra tam tikras durpių sluoksnis. Na, organinio dirvožymio durpių sluoksnis. O pelkė tai jau yra gyva ekosistema. Pelkėje rasime pelkėje būdingą augmeniją, atitinkamą vandens lygį. O durpynas yra tiesiog gali būti, va, kaip minėjau, kažkokia nusausinta vietovė, kurioje išlikęs durpių sluoksnis, dažniausiai nemažiau 0,4 metrų arba 0,6 atitinkamai pagal pelkės tipą. Tai pelkės yra tos, kaip sakant, kai nuėjus, širdis džiaugiasi, malonu vaikščioti, paukščiukai atitinkami augalai auga. Tai va, toksai skirtumas. Kaip dabar sekasi, na, bandyti išsaugoti tas pelkes, ar ne? Pakalbėjom, kad sovietmečiu buvo padaryta nemaža žala. Atsiranda jūsų fondas, kuris, na, siekia tą žalą ištaisyti ir tą naudą pelkių sugražinti. Tai su kokiais dabar jūs iššūkį susidarėte, kad su tais padariniais turite dorotis kartu su fondu, ar apskritai gal net visą valstybę dabar bandydama susigražinti tas pelkes, kurios buvo nusausintos? Tai ko gero, pats pagrindinis dalykas tai žmonių sąmoningumas, suvokimas, kad pelkės nebėra tai, neturėtų būti traktuojamas kaip kažkoks blogis, nes apskritai, kiek pastebėm spaudoje, pelkės turi neigiamą atspalvį. Dažniausiai jos minimos blogąją prasme, kad, na, netgi, nors čia vėlgi, gal truputį į šoną apie Ukrainos karą kalbant, tai vėlgi, pelkį, dėka pelkių, dėka šaltiniuotų vietų rusų kariuomenės stojo, tai, bet ir tai buvo spaudoje toks kaip su neigiamu atspalviu parašytas šitas dalykas, nes paisant to, kad pelkės padėjo. Tai galbūt tik BBC matėm straipsnį, kur buvo teigiamo kad va, ką gali pelkės padaryti, net ir karo metu padėti. Jo, tai va, tų pelkių reikšmė yra iš tikrųjų didelė. Va, o jeigu grįžtant prie atkūrimo klausimų, tai visų pirma, taip, sąmoningumas, supratimas pelkių vaidmens. Antras dalykas, jo, kad kadangi turime tą istoriją, kad pelkės versti į kažką naudingo ekonomiškai, ale, naudingo žemės ūkiui ar kitoms reikmėms, tai šiandieną mes turime keisti tą paradigminį požiūrį, kad iš esmės pakeisti požiūrį ir nuteikti žmonės keisti naudojimą. O kaip dabar keisti, kaip atkurti apskritai pelkių atkūrimas yra gana sudėtingas dalykas, kadangi mes kalbame visų pirma apie vandens lygio atstatymą. O kad atstatyti vandens lygį, tai vienas dalykas, ką mes turime Lietuvoje, tai
dėl žemės gražinimo faktiškai labai ypatingai tokiose pelkėtose vietovėse turime daug savininkų. Ir norint suderinti hidrologinio režimo atstatymą, reikia derinti su daugybė savininkų. Dažnai būna nežinoma, kur apskritai surasti savininką. Tai nes vandens pakėlimas jisai paliečia ne tai, kad lokalią vietovę. Mišką pasodinti lengva tam tikroje vietoj, o čia mes kalbam apie didžiulius plotus, nes jeigu patvenksi vandenį vienoje vietoje, tai greičiausiai poveikį pajus ir kaimynas ir taip toliau. Na, galima to išvengti, bet tai vėlgi brangios priemonės, norint įdiegti kažkokį pylimą barjerą, kad tas vanduo neįtų toliau, negu ten pas kaimyną netikėtų. Ne? Tai, žodžiu, tai va, toksai vat iššūkis, paskui... Na ir taip, šiandieną žemės ūkyje naudojama virš 200 tūkstančių hektarų pelkių, tai yra taip pat arimai, pievos, tai vėlgi turime atitinkamai žemės ūkio politiką keičiasi vadinamieji gabai geros agrarinės aplinkosaugos būklės reikalavimai griežtėja nuo 2024 metų. Tai vėlgi iki šiol nebuvo politinio spaudimo. Na, pelkės būdavo visada nuo šalyje, tai tikimės, kad su ir finansinėmis, kartu su finansinėmis paskatomis, kaip anglies kreditų atsiradimas, tai padės pajudinti iš esmės pelkių atkūrimą. Klausytams primenu, kad eteryje girdite laidą Tvari Lietuva ir šiandien kartu su pelkių atkūrimo ir apsaugos fondo vadovu Nerijumi Zableckiu kalbamės apie pelkės, kodėl jos svarbios, kodėl jas reikia išsaugoti, pažinti geriau ir suprasti jų naudą. Nerijau, vardindamas iššūkis, iš tiesų palietį, man atrodo, labai svarbu aspektą, tai yra tas matymas gamtos objektų ir apskritai tam tikrų ekosistemų ne tik iš ekonominės naudos, bet ir kitos pridėtinės naudos, kurią gali atnešti mums gamtą ir jos išsaugojimas, ar ne? Mes nusausinome tas pelkes, nes labai primityviai sovietmečiu buvo mąstoma, nusausinsim, padarysim kažkokį ūkį, už to galbūt užsidirbsim. Dabar mes pradedame matyti, kad sukišti resursai ir padaryta žala absoliučiai nekompensuoja to, ką galėjome gauti iš pelkių, jeigu jos būtų prižiūrimos. Tai ir kyla klausimas, kokiagi yra ta ne ekonominė, o gal ir ekonominė, nes šiek tiek paliesime ir anglies tos kreditus, bet kokia yra ta pelkių nauda ir kodėl vis dėlto jas išsaugoti, apsaugoti ir prižiūrėti yra svarbiau negu sausinti ir naudoti ūkiniais tikslais. Taip, pelkių teikiamos ekosistemų paslaugos yra gana plačios, apima įvairius aspektus, tai jau tiek anglies sankaupas, tiek biologinės įvairovės apsauga, vandens kokybės gerinimas, nes atlieka filtro funkciją, taip pat mikroklimato sukūrimas, estetiniai dalykai, kaip gerėjimasis gamta ir taip toliau. Tai yra visa paletė įvairiausių ekosisteminių paslaugų, kurias galima taip pat ekonomiškai vertinti. Žinoma, klausimas, Lietuvoje dar iki šiol neturime ekosisteminių paslaugų metodikos išdirbtos, vadinkime. Tai, bet norint galima suskaičiuoti ir ko gero ta naudų visuma, jinai atsvertų tą kažkokią, tarkim, žemės ūkio duodama naudą. Tai čia, nes būtent tame esmė, nes mes matome, kaip ūkininkai, kaip tos pelkės įdirbamos ir kokia ta nauda gaunama, kai kuriais atvejais iš tikro abejotina. Tai juolab, kad mes turime didelius įsipareigojimus, Paryžiaus susitarimą žalį į kursą, tai faktiškai kasmet mes turėtume po 12 tūkstančių hektarų pelkių Lietuvoje atkurti, norėdami įgyvendinti įsipareigojimus. Tai jau vien taip pasako, kokia ta pelkių nauda. Ypatingai anglies mažinimo atmosferoje klausimą ir tu užsiminėjai apie anglies kreditus ir žinau, kad čia pelkės užima jau dabar ganėtinai reikšmingą rolę organizacijos, kurios pasiskaičiuoja savo emisijas, gali jas mažinti, kompensuodami anglies kreditus, investuodami į pelkių atkūrimą. Tai kaip taip veikia, ar ne? Va čia turbūt yra stipri pelkio ekonominė nauda anglies kreditų klausimu. Tai kas tai yra klausytojams, gal čia skamba kaip burtažodžiai, kas tie anglies kreditai ir prie ko čia pelkės?
Tai jo, galbūt reikėtų paaiškinti, kad anglies kreditas tai yra vienos vienetas visų pirma, prekybinis vienetas, kuris tolygus vienos CO2 ekvivalento tonos vertei. Kaip sakant, sutaupai vieną toną CO2, tai gauni vieną anglies kreditą. Tai pelkio atveju, nusausintų pelkio atveju, atkūrimas, vandens lygio atstatymas, būtent sukuria tą naudą, kurią galima paskaičiuoti, paversti į anglies kreditus. Paprastai, kaip tas daroma, paimama, turime vietovę, pelkę, tarkim, 10 hektarų nusausintą pelkę, atliekamas dabartinis situacijos įvertinimas, kiek nustatoma, kiek emisijų išskiria, tai pavyzdžiui, jeigu žemės ūkio naudmenos ar emi laukai, ar giliai nusausinta pieva, tai bus apie 30-40 tonų iš hektaro, atstačius hidrologinį režimą, sumažinome emisijas, ne tai, kad visiškai išvengime, bet sumažinome iki 10-5 tonų. Tai nėra visiškas išvengimas, vėlgi metodikos mes naudojame vienos pirmųjų ir ko gero nedaugelio pelkiams skirtų anglies kreditų standartų metodikų. Jie išvystė, jinai vadinasi More Futures, čia yra Greifswaldo Vokietijoje mokslininkų sukurta metodika, paremta daugelio šimtų straipsnių analizėm, kurie nustato, kiek išsiskiria emisijų. Žodžiu, ta metodika yra tokia, paremta moksliniais tyrimais. Tai ir skaičiuojama į priekį scenarijai, kas nutiks po 30, po 50 metų. Tai ir to pasakoj, nes pelkės atkūrimas tai nėra vienų metų procesas, kaip ir miško pasodinimas, per metus neužauga. Pelkio atveju dar sudėtingiau, nes ypatingai nusausintų pelkio atveju pažeidimai būna esminiai, pati durpė būna suslėgta, tai užima laiko, kol atsistato, nes durpė kaip kempinė, jinai turi gerti vandenį. Tai užima laiko, taip pat dažnai kas klausia apie metaną, tai būna pirmus metus po vandens lygio atstatymo metano emisijos, kurios paskui įsilygina. Čia atskira tema. Pradžiui šoka šiek tiek. Būna šokas, o paskui po keletos metų iš metano sumažėja, nes tiesiog čia susijęs su organikos aerobiniais procesais. Galbūt iš šitai dabar nelysiu. Tai yra suskaičiuojamas išvengimas per metus ir jisai dauginamas iš 30 metų pagal metodiką ir gaunamas bendras anglies kreditų kiekis. Tai ir tada tos anglies kreditus iš esmės tiek valstybinių lygmenių, kaip jūs minėjot, kad žaliasis kursas mums kaip ir įpareigoja Paryžiaus susitarimas mažinti savo valstybinių lygmenių emisijas, tai natūralu yra ir valstybinis interesas atkūrinėti tas pelkes, nes tai gali ženklų progresą padaryti mūsų emisijų mažinime, bet tiek ir privatus sektorius, ar ne, įmonės, organizacijos pasiskaičiavusios su emisijas, matančios kokią taršą daro, siekdamos tų nulinių emisijų, kas dabar yra svarbus ne vienos organizacijos toksai strateginis tikslas būti tvariais, aplinkai neutraliais, gali investuoti, ar ne, į šitų pelkių atkūrimą ir suprantu, jūs tą darote, skatinate, kad na, tai būtų Lietuvoje veikianti sistema, ar ne, ir gal net ir užsienio bendrovės organizacijos yra susidomėjusios galimybę Lietuvoje atkurti pelkes. Taip, tai būtent taip pati sistema funkcionuoja, kad įmonės, individai, kurie taip nori kompensuotis, tai jie gali tą daryti įvairiais būdais. Vienas iš jų yra pelkės, galbūt jisai mažiau žinomas lyginant su miškų sodinimu, nes tiesiog... Taip, jau visi čia tas miškus sodina ir geriau į pelkės investuoti. Juolab, kad kaip sakiau, pelkės visada būdavo tos našlaitės pozicijai, niekam neįdomios. Tai šiandieną džiaugiamės, iš tikrųjų turime tų offsetintųjų, kompensuotojų, kurie domisi pelkių atkūrimu ir beje, kas jau ateina iki pelkių, tai domisi ne vien tik tai CO2, bet mato, supranta, kad yra daugiau naudų sukuriama gamtai, tai kompensavim, tai žodžiu, tie, kurie kompensuojasi, jie žino, kiek patyrė emisijų, tai būtent pagal metodiką mes paskaičiuojame ir tą kiekį
sutaupome, išvengiame atkurdami pelkę. Tai tas daroma, šiuo metu vystome su bendraminčiais nacionalinę anglies kreditų asociaciją, tam, kad būtų vienose rankose, vadinkim, ir siekiant kreditų legitimumo. Tai veikime šią linkmę, tai manau, greitų metų, nes iki šiol mes oficialių kreditų neturėdome, nes tai yra gana sudėtinga sistema, kadangi šiuo metu pasaulyje sertifikuoja Vera Gold Standard, kurie vienas dalykas tai yra labai brangu, kitas dalykas šitų sertifikuotojų sistemose nėra pelkių specialistų. Mhm. Tai tiesiog net atsiunčia žmonės, kurie net nesupranta apie ką, kaip pamatuoti, kaip verifikuoti tavo projektą. Mhm. Tai to pasakoje tiek Vokietijoje, tiek Anglijoje, kitose šalyse veikia būtent savanoriškos anglies kreditų sistemos, bet jos yra neverifikuotos globalių standartų. Bet to netgi dabar skandalas buvo neseniai, 90% miškų, būtent kurie buvo projektų sertifikuotų berods Gold standarto buvo niekiniai, ta prasme, su klaidom. Taip. Tai dėl to mes ir einame tokiu keliu, kad kurti nacionaliniu mastu veikiančią akreditaciją, vadinkim, ir to pasakoje taip pat užtikrinti pasitikėjimą klientų, tai ta prasme, individų, įmonių, kurie pasitikės mumis, o be jokių iš tokių globaliai skambančių vardų. Tai dar ir tas, kad visada bus galima gyvai atvažiuoti ir aplankyti tą pelkę, prie kurios atkūrimo prisidėjai, kas turbūt atneša ir džiaugsmą, ir na, tokį pasitikėjimą, kad tai buvo daryta efektyviai ir kokybiškai. Labai gaila, nes laida atėjo į pabaigą, dar iš tiesų klausimų daug, pelkės, na, nuostabus tas pelkių pasaulis, tai galbūt dar bus progų apie tai pasikalbėti. Na, klausytams primenu, kad eteryje girdėjote laidą Tvari Lietuva, ir šiandien su pelkių atkūrimo ir apsaugos fondo vadovu Nerijumi Zableckiu kalbėjomės apie fantastišką pelkių pasaulį, naudą, jų naudą, atkūrimo naudą kovoje su klimato kaita, ir ką turime daryti, kad Lietuvoje pelkių daugėtų ir visi suprastų, kad jos yra nuostabus ir itin reikšmingas aspektas mūsų visoje ekosistemoje. Tai ačiū, Nerijau, tau už pokalbį. Prašom. Tvari Lietuva. Laida Tvari Lietuva rengia naujienų portalas Delfi.